dienos klausimas. Ir dabar studijoje kartu su manimi yra ir žinių radijo praktikantė Dominyka Kolbergaitė. O dabar Dominyka pristatys, apie ką mes čia kalbėsim. Ačiū. Už senovės baltų religinė bendruomenė Romuva kreipėsi į Europos tarybos ministrų kabinetą, prašydama pradėti sustiprintą Europos žmogaus teisų teismo sprendimo vykdymo priežiūrą, po to, kai Seimas praėjusią savaitę nesutiko jai suteikti pripažinimo. Tokį Romuvos prašymą suteikti valstybės pripažintos religinės bendruomenės statusą Seimas svarstė dar 2019 metais, tačiau jį atmetė. Tuomet Romuva šį sprendimą apskundė Europos žmogaus teisų teismui ir šis 2021 metais paskelbė, kad Lietuva pažeidė Europos žmogaus teisų konvenciją, nes prašymą nagrinėjo neobjektyviai. Už tai, kad Romuva būtų pripažinta praėjusį ketvirtadienį, balsavo 34 Seimo nariai, prieš buvo 19 ir susilaikė 18 parlamentarų. Už statuso suteikimą balsavo valdančioji laisvės frakcija ir opozicija, tuo tarpu didesnė dalis valdančiųjų konservatorių buvo prieš. Kitų balsavimų projektas buvo grąžintas tobulinti žmogaus teisų komitetui. Kartu su mumis prie pokalbio šiuo metu yra prisijungusi Romuvos vyriausiai Krivė Inija Trinkūnienė. Labą dieną. Labą dieną, sveiki. Prieš laidą mes kalbiname prieš projektą pasisakiusi Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų Seimo narę Viliją Aleknaitę Abramikienę. Kviečiame pasiklausyti įrašą, toliau pratęsime pokalbį. Jūsų nuomonė, kodėl sprendimas buvo toks, nepaisant to, kad Seime jau vieną kartą atmetus tokį Romuvos prašymą, 2021 metais Europos žmogaus teisų teismas pripažino, kad Lietuva pažeidė Europos žmogaus teisų konvenciją. Žinote, man sunku pasakyti, kodėl sprendimas toks buvo, kadangi kiekvienas žmogus, na, jis balsuoja taip, kaip jam atrodo. Turėjo įtakos ir Lietuvos Respublikos konstitucija. Jos tas straipsnis, kuris kalba, na, apie tai, kad turi turėti atramą visuomenėje, religinė organizacija, tam, kad ji būtų pripažinta. Na, o konstitucinis teismas juk yra pasakęs, kad neturi kilti jokių abejonių dėl religinės organizacijos atramos visuomeniai. Ji turi būti tvirta ir ilgalaikė, kad nekiltų abejonių, negali apsiriboti negausia žmonių grupė, nedidelė visuomenės dalimi, keliais veiklos dešimtmečiais ir taip toliau. Bet ten tiesiog kalbama apie tai, kad tai turi būti ir turi praeiti kelios kartos ir nemažiau, tam, kad religinė bendryje būtų pripažinta reikšminga visuomenėje turinti atramą. Kas jums kelia abejonių priimant tokį sprendimą ir kokiais argumentais vadovavotės jūs? Aš galiu pasakyti štai ką. Mano argumentai to posėdžio metu buvo tokie daugiau emociniai, nes iš tikrųjų, na, Dugino pavardė kelia širpės asociacijas dabar, matant karą Ukrainoje, o jis savo tą teoriją apie tai, kaip užvaldyti Europą, jisai paskelbė 1995 metais, aš buvau jauna politikė ir perskaičiu tą knygą pašiurpau, tikrai. Ir man tikrai buvo nemalonu tą skaityti, tačiau čia nėra kažkokia tai, na, asociacija su pačia Romuva, tiesiog aš matau tą tokį norą, na, pasėti tam tikrą chaosėlį visuomenėje ir įvairiais būdais to buvo siekta iš Kremliaus pusės, bet čia ne tai svarbu. Čia bet kuri organizacija turėtų atitikti tas kriterijus ir kad tai būtų tvirta ir ilgalaikė. Dabar jeigu mes kalbėtume apie Romuvą konkrečiai, man labai patiktų, jeigu Romuva, na, nepretenduotų vadintis religija. Kodėl? Na, būkim atviri. Buvo tokia religija viduramžiais, reiškia, iki Lietuvos krikšto, tačiau mes neturim jokių duomenų apie tai, kokios buvo praktikos, kaip ten buvo garbinamas tas perkūnas ar kiti gamtos reiškiniai. Na, neturime mes tokių įrodymų, jo labiau rašytinių jų nėra. Tai sakyti, kad, sakykim, koks nors ten žmogus atliekantis tas tokias, nu, sakykim, drąsiai savo susikurtas apėgas, kad jis gali būti prilygintas vyskupui ar pastoriui ar kažkokiam kitam tradicinės bendrijos, na, šventikui, kurie remiasi teologiją, mokslu, na, taip sakant, tai naivu. Koks kelias toliau laukia šio nutarimo? Jis dabar buvo
grąžinta žmogaus teisų komitetui tobulinti. Kaip manote, jam sugrįžus į Seimo darbo tvarkę, ar jis sulauks pritarimo? Matot, kaip yra. Jeigu žmogaus teisų komitetas šiek tiek atsižvelgtų į konstitucinę teismo nutarimą, tai jis galėtų jį pataisyti. Tiesą sakant, tai, kas grąžinta tobulinti, rodo, kad Seimo sprendimas nėra baigtas, kad yra leista persigalvoti. O juk ir Strasbūro teismas priešingai negu teigiama. Jisai nepasakė, kad Seimas kažką turi daryti. Jam tik pasirodė, kad dėl kreipimosi, dėl pakartotinio kreipimosi, kad terminai yra per ilgi, išvelgia diskriminaciją. Tai yra viskas. Tačiau tai nepaneigė Lietuvos konstitucinio teismo nuomonės dėl to, kad turi praeiti kelios kartos, dėl to, kad pripažintų ir panašiai, tai aš jau minėjau. Ir dabar dar skaitau, kad kreipsis į Strasbūrą. Nėra pagrindo, nes teime procedūra nėra baigta. O mes taip lengvai būdiškai elgdamiesi, mes atidarome kelius net ir, sakysim, sektų steigimui. Nes o koks skirtumas gali bet kas susigalvoti bet ką, praeis ten koks 10 metų ir prašom, pripažinkite mane vyskupu, žinot. Tai aš truputėlį utriruoju, bet tokias grėsmės irgi egzistuoja, reikia jas matyti. Žinių radijoje kalbėjo Seimo narė Vilija Aleknaitė Abramikienė. Na, o klausytojai taip pat galite sureaguoti, atsakant į klausimą, ar reikia pripažinti Romuvą religinę bendruomenę ar ne. O toliau tęsime pokalbį su Romuvos vyriausioje krive Inija Trinkūnienė. Štai Seimo narė taip pat sako, kad norėtų, kad Romuva nepretenduotų vadintis religiją, grindžiant tuo, kad neturime duomenų išlikusių apie praktikas ir kaip buvo garbinami gamtos reiškiniai. Sakykite, ar taip yra iš tikrųjų, ar atliekate savo pačių sugalvotas apeigas? Na, čia tokį pasakymą mes vertiname kaip priešiškumo ir religinės nesantaikos kurstymą. Mes neklausime kitų religinių organizacijų, mes neklausime kitų, kokius jie dievus garbina, ar jie turi kažkokią tradiciją ir panašiai. Mums yra keliami kažkokie išskirtiniai reikalavimai. Tuos reikalavimus, kuriuos yra numatęs religinių bendruomenių ir bendrijų įstatymas, kuriame jie yra surašyti, mes juos visus atitinkame. Ir tą pripažino ir Europos žmogaus teisų teismas. Tai dabar apie tos kriterijų atitikimus. Jūsų turimais duomenimis, kiek šiuo metu gyventojų priskiria save šiam tikėjimui ir kiek tų kartų, kurias mini Seimo narė, jau yra, buvo ir bus? Na, matot, apie kartas reikalavimo įstatyme nėra parašyta. Mes galime sakyti, kad mūsų tradicija yra nepertraukiama. Ir to paliudimus mes turime. Yra mokslininkai, kurie leidžia monografijas. Tarkim, dabar neseniai išleista monografija apie Deivę žemyną. Ir joje remiamasi medžiaga surinkta 21 amžiuje apie Deivės žemynos garbinimo papročius. Tai ką mes galim sakyti? Mūsų visa etnografija, visa mūsų kultūra yra kupina senojo tikėjimo apraiškų. Ir kada mes kalbame ir apie dainavimo tradiciją, reikia, kalbant apie testinumą ir apie kartas, tai krikščioniškos arba kryžiuočių tradicijos tesėjai, jie gal užmiršo, kaip mūsų tikėjimas, kaip mūsų šventieji alkai buvo griaunami, kertamos šventos giraitės, užgesinama šventoji ugnis. Ir dabar sakoma, jūsgi nieko neturit. Jūs viską sugriovėte. Taip, jūsų kreipimasis į Seimą su prašymu būti valstybės pripažintais religinė bendruomenė, kuo jis svarbus jūsų nariams, kokias tas papildomas teises įgytų Romuvos kriviai priėmus tokį sprendimą ir ką darytumėte, jeigu toks sprendimas nebūtų priimtas, ko netektų tie nariai? Na, tas sprendimas mums suteiktų galimybę
mūsų daromas santokos būtų įteisintos, kad nereikėtų žmonėms dar pildyti papildomų dokumentų, į santokų rūmus eiti. Toliau mūsų dvasininkai gautų kažkokias socialinės lengvatas. Ir dar ten yra pora dalykų, bet tik tiek. Jūsų kreipimasis į Europos tarybų ministrų komitetą su prašymu pradėti sustiprinti Europos žmogaus teisų teismo sprendimo vykdymo priežiūrą. Jau minėtas Seimo narė sako, kad tai yra beprasmiškas dalykas, nes Seime procesai dar nepasibaigė. Kokia jūsų nuomonė ir kokią rezultatą jūs teikitės iš šio kreipimosi? Na, mes tikimės teigiamų rezultato. Kadangi mes jau laukiam, tai jau yra daug laiko praėjo nuo tos pirminės, jau 5 metai. Jau praėjo 5 metai, kaip mes laukiame sprendimo ir jo iki šiol mes jo negauname. Taip kad aš manau, kad žmogaus teisų, kad Europos taryba į tai atsižvelgs. Kaip jūs vertinate ir apskritai reaguojate į prieš bendrijos pripažinimo pasisakančių politikų žodžius, iškeltas abejonės dėl tam tikrų sąsijų ir galimo palaikymo iš Kremliaus, grindžiant tai Putino ideologo Aleksandro Dugino citatomis? Kokios jūsų buvo reakcijos išgirtus? Na, čia yra tiesiog neįsivaizduojamas, tiesiog tai yra priešiškumo ir religinės nesantaikos kurstymas. Aš manau, kad dabartinėje politinėje situacijoje, karo grėsmės situacijoje, mes visi turim būti vieningi. Ir tie kaltinimai, jie yra tiesiog absurdiški ir neįsivaizduojami. Ir tiesą sakant, už tokius kaltinimus administracinis teismas, tie kaltinimai antrą kartą yra kartojami. Pirmajame mūsų svarstyme, Žygimantas Pavilionis šitokius kaltinimus mums, kaip sakant, pareiškė, bet mes padavėme administraciniam teismui ir mes tą bylą laimėjome. Taip kad tie visi kaltinimai, jie yra visiškai nepagrįsti, neturi jokio pagrindo. Klausytojai mums taip pat rašo į mobiliąją programėlę, pavyzdžiui, vienas rašo, žinoma, kad dirbtinai vilkina konservatoriai, keičia šeimos sampratą, tai katalikams bando įtikti, Romuva saugo papročius labiau nei katalikų bažnyčia, taip pat rašo Justas iš Berlyno, kad laisvė pagonybei lauk kryžiuočius. Klausytojai, jūs taip pat galite reaguoti į šią temą, apie tai ar reikėtų pripažinti Romuvą religinę bendruomenę Lietuvoje, galite rašyti naudodamėsi mūsų programėlę, taip pat skambinti telefonu 852-431-431. Ponia Trinkūnienė, jeigu vis dėlto tas sprendimas nebus priimtas ir jau po to plano tobulinimo, sakykit, kokie jūsų kiti veiksmai bus? Jūs turite galvoje po įstatymo tobulinimo? Taip. Man atrodo, kad įstatymo, jeigu įstatymas bus pakeistas, tai mes ten turėsim galimybę į konstitucinį teismą kreiptis, bet kol kas, kol to nėra, tai mes galvojam apie dėl kreipimąsi žmogaus teisų teismą. Tai ačiū Jums labai, ponia Trinkūnienė, žinių radijai kalbėjo senovės baltų religinės bendruomenės Romuva vyriausiai krivė Inija Trinkūnienė. Na, o toliau komentuoti prisijungusi situaciją sociologija religijos ekspertą Milda Ališauskinė. Labą dieną, Milda. Dar neturime, šiuo metu mes jai dar skambiname, bet būtinai išgirsime ir jos poziciją šiuo klausimu. Iš tikrųjų, na, prieštaravimų kelia, panašu, labiausiai takoskyra tarp to, ką galvoja konservatoriai ir kaip pati religinė bendruomenė, nes liberalioji valdančiųjų pusė panašu yra už Romuvos pripažinimą religinę bendruomenę, ką rodo ir balsavimas Seime. Na, o jau prie pokalbio ir prisijungusi ponia Milda Ališauskinė. Labą dieną.
Labą dieną. Kaip Jūs matote šitą situaciją, ar pagrįstas Romuvos kreipimasis į Europos tarybos ministrų kabinetą su prašymu pradėti sustiprintą Europos žmogaus teisų teismo sprendimo vykdymo priežiūrą? Na, man atrodo, Romuva tiesiog naudojasi savo teisę, taip kaip yra numatyta tiek Lietuvos, tiek Europos teisinėje bazėje, ginant savo teises kreiptis į aukštesnės institucijas. Na, prieš tai Seimo narė kalbėjusi čia, taip pat sakė, kad norėtų, kad Romuva nepretenduotų vadintis religiją, grindžiant tuo, kad neturime išlikusių duomenų apie praktikas, kaip buvo garbinami gamtos reiškiniai. Sakykite, ar taip yra iš tikrųjų, ar mes iš tikrųjų neturim išlikusių duomenų patvirtinančių tokią religiją? Aš manau, kad pirmiausia, mes turime įvardinti, kad Romuva pripažinta yra religinė bendruomenė 1992 metais, kuomet jinai pirmą kartą registravosi kaip viena iš religinių bendruomenių, ir kurios pagrindu buvo įkurta ir religinių bendruomenių bendryje. Tai jinai yra pripažinta religija, ir religijos klausimas šitame kontekste iš esmės nebeturėtų būti keliamas, nes tai yra religinė bendruomenė, kuri veikia Lietuvos Respublikoje kaip religinė bendruomenė, ne kaip asociacija ar viešoji įstaiga, bet būtent jinai turi religinės bendruomenės statusą, ir iki tol, kol Romuva nesikreipė į Seimą 2017 metais, nebuvo šitas klausimas keliamas dėl jos religinės prigimties šitos organizacijos. Tai vienas dalykas, ką aš norėčiau pasakyti šiuo klausimu, o antras tai būtų, kad iš tiesų yra įvairių religijų ir nebūtinai jos visos turi turėti rašytinę tradiciją, taip pat yra ir žodinė tradicija, ir kuri taip pat yra fiksuojama ir yra metodai, kaip tą galima užfiksuoti. Ir na, tiesiog Net nėra ką ir pridurti, nes iš tiesų klausimas religijos Romuvos atveju, kaip ir daugelio kitų iki krikščioniškų religijų atveju, tiek Europoje, tiek Jungtinėse Amerikos valstijose, tiek kitose pasaulio vietose neturėtų būti keliamas, nes religija nėra vien tik tai krikščionybė ar, na, dar kokia nors religija, kuri kažkam atrodo, kad yra religija. Bet religija yra pakankamai universali sąvoka, ir į ją pretenduoja įvairios religinės bendruomenės. Turime klausytojo Stasio skambutį. Sveiki. Labą dieną. Jūsų nuomonė. Labą dieną. Linkėjimai Romuvai ir jos visai bendruomeniai. Aš norėčiau tokį nepasakymą, gal palinkėjimą pasakyti, pastebėjimą. Pasaulį daug žmonių, ir Romuva tiesiog pasaulį veikia jau nuo Lietuvos, nuo neatmenamų laikų, ir ta religija. Kaip ir buvo pasaulyje atvejas, kaip žmogus nusifotografavo su makaronų durštiku vadinamu, galvos įsitikė makaronų dievų. Tai manau, tokia kaip Lietuvai, ten uždraus Romuvą arba kažkaip ten bandyti suvaržyti jų teisės, nėra prasmės. Tai būkim atviri, tikėkime, ką norim, į medį, į Romuvą, į pagonis, į Jėzų Kristų, nuo to mums tai bus tik tai geriau. Tai linkėjimai Romuvos bendruomenei, visiems baltam, visiems krikščionim ir visiems makaronų dievam. Tai nuo to tik tai mums bus geriau. Ačiū Jums, klausytojas Stasys, linki visiems pripažinti religijas. Ir dar klausytoja Eglė rašo į programėlę: Jūs nors kartą nuvažiuokit į Romuvos sueigas, ten yra ne religinė bendruomenė, o politinė, tik dengiasi religija. Kažkada labai palaikiau romuviečius, dabar pasikeitusi nuomonė ir esu prieš. Gaus finansavimą savo politiniam ideologijom, griežtai nepatvirtinimui. Ponia Ališauskine, gal sureaguotumėte tai? Na, aš manau, kad čia vėl reikėtų kalbėti, ką turi klausyti omenyje, kalbėdama apie politiką. Turbūt, jeigu tai plačiaja prasme, tai ne viena religinė bendruomenė neišvengia politikos ir dalyvavimo politikoje. Tai turbūt neišvengė ir Romuva, bet kiek man yra tekę dalyvauti įvairiuose Romuvos ritualuose, tai, na,
aš, sakykim, tos politikos nekrenta, jinai man tiek į akis, kiek štai klausytoja pastebėjo. Bet žinoma, kad visose bendruomenėse yra įvairių politinės ideologijas atstovaujančių žmonių ir galima aptikti tiesiog ir, pavyzdžiui, gali būti ir labai konservatyvus, ir labai liberalus žmonės taip pačioj bendruomenėje, ne, ir nesutarti tarpusavį ir gali atrodyti, kad iš tikrųjų jie štai dabar vat, užsiema politiką, bet niekas nekvestionuoja jų religinių įsitikinimų dėl to, ar ne. Tai man atrodo, Romuvos atvejis iš tikrųjų mums parodė, kaip štai viena bendruomenė gali atsidurti tokių politinių priešininkų girnose. Nes iš tiesų, kaip aš matau tą situaciją, tai viena iš priežasčių yra tai, kad atrodo nesutaikomi priešininkai Seime, negali sutarti, reiškia, ir dėl Romuvos, ir Romuva yra kaip ir įkaitas tos situacijos. O dar kita priežastis, kurią aš norėčiau irgi paminėti, kuri man atrodo labai yra svarbi, kad Romuvos pretendavimas tapti valstybės pripažintą religinę bendruomenę iš tiesų turbūt labai giliai paliečia tam tikrus įsitikinimus kai kurių politikų apie tai, kaip yra susijusi nacionalinis ir religinis tapatumas. Nes nepaslaptis, kad dauguma žmonių paklausus, pasakytų, kad lietuvis pirmiausia yra katalikas. Bet štai Romuva ir visos jų idėjos ir jų istorija, jie meta iššūkį šitam tokiam nusistovėjusiam, visiems atrodo suprantamai tokiai tiesai, kad lietuvis yra katalikas, nes pasirodo, kad lietuvis gali būti ir romuvis, ar ne? Ir man atrodo, čia yra viena iš pagrindinių tokių šio konflikto priežasčių, kad būtent yra nacionalinio ir religinio tapatumo to susikabinimo Lietuvoje, kuris yra akivaizdžiai ir palaikomas ir tiek religinių ir politinių elitų, kad va šitam susikabinimui tų tapatumų ir yra metamas iššūkis Romuvos. Ir todėl yra toksai pasipriešinimas. Ačiū Jums labai, Milda Ališauskinė, už tai, kad dalyvavote žinių radijo laidoje. Kalbėjo sociologė religijos ekspertė Milda Ališauskinė. Prie mikrofono buvo Aušra Jurgauskaitė ir Dominyka Goldbergaitė. Laida Dienos klausimas. Likite prisijungę. Dienos klausimas.